Minčių susidūrimas pristato Valteris Vaitas ir Martinas Smitas. Martinas Liuteris, Tridento taryba, Mirtina žaizda, Didysis prabudimas, Naujovės, Antrasis Vatikano suvažiavimas, Popiežius Pranciškus ir Laudato Si, COVID-19 pandemija, JAV rinkimai, Rusija prieš Ukrainą, Izraelio karas prieš Hamas. Kas naujo, profesoriau? Sveiki sugrįžę į kitą Kas naujo, profesoriaus seriją. Sveiki sugrįžę, Valteri. Sveiki sugrįžę, Martinai. Tai buvo labai gražus serialas, kuris buvo rodomas, kol mes darėme pertrauką. Taip. Ir žmonės klausė, kur yra Kas naujo, profesoriai. Aš manau, kad jau dabar jie turėtų žinoti, kad metų pabaigoje kelioms savaitėms yra nedidelė programa. O tada tęsėme Kas naujo, profesoriau. Ir nėra taip, kad mes nedirbome. Jie matė, kad buvo daug įdėta darbo. Taip, buvome labai užsijėmę. Taip, Viešpats visą tai palaimino. Ir dabar mes esame 2024 metų pradžioje. Ir žinai, Martinai, tiek daug dalykų vyksta. Ir žmonės nori žinoti, kur mes esame laiko sraute. Ir kai kurie žmonės sako, ar tikrai būtina žinoti visus šios dalykus ir panašiai. Taigi pakalbėkime šiek tiek apie dabartinius įvykius ir pažiūrėkime, kur mes judame. Taip, nes daug kas šurmuliuoja apie daugybę dalykų vykstančių pasaulyje ir tai kelia daug baimės. Taip, vėl kurstoma daug baimės. Taigi atverkime maldą. Tada pradėsime diskusiją. Mūsų dangiškasis tėve, dėkojame tau, kad grįžome čia ir kad galime pradėti naujus metus su daugybe įvykių. Ir prašome, kad padėtų mums per šiuos metus ir taip pat per diskusijas. Apšviesk mūsų protus šventąją dvasę, saugok mūsų mintis ir ačiū tau už visą tai Jėzaus vardu. Amen. Kalbėsime apie pilietinį karą, trečiąjį pasaulietinį karą. Ir ar mes jau pasiruošę? Bet kaip tu sakai, vyksta tiek daug dalykų, ore sklando naujas virusas, vadinamas X, 20 kartų stipresnis nei ankstesnis, kelia daug baimės ir daug teisės aktų, kuriuos jie nori įvesti kaip nieko pasekmė. Taip, tai mes žinojome nuo pat pradžių. Ir tai nesibaigs? Ne. Taigi pasinerkime tiesiai į tai. Tai citata iš Review ir Herald. Paskutinėse šios žemės istorijos scenose siautės karas. Taigi tai aksioma. Bus maras, epidemija ir badas. Gelmių vandenis peržengs savo ribas. Turtą ir gyvybę sunaikins gaistras ir potviniai. Turime ruoštis buveinėms, kurias Kristus nuėjo ruošti jį mylintiesiems. Yra poilsis nuo žemės konflikto. Taigi, iš esmės, Martinai, galime tikėtis neramumų šiame pasaulyje. Galime tikėtis tokio bėdų meto, kokio niekada nebuvo. Galime tikėtis gaisrų, potvinių, katastrofų sausumoje ir jūroje. Ir galime tikėtis karo. Bet nepamirškime to, yra angelai laikantys vėjus. Taip, jie vis dar juos laiko. Ir kiek laiko jie laikys vėjus, kol Dievo tarnai bus užanspauduoti kaktose. Užanspaudavimo laikas yra tada, kai bus išleidžiami teisės aktai, pagal kuriuos Dievo įsakymas yra neveiksmingas.
Taip. Taigi tai ateina. Tai įvyks. Bet mes turime trumpą galimybių langą, kol baigsis užantspaudavimas. Taip. Taigi mes einame link viso to ir gana greitai. Čia yra straipsnis iš The Economist ir jis yra nuo sausio 21 dienos, taigi labai neseniai. Amerika ir Iranas artėja prie karo slenksčio. Per 100 dienų nuo tada, kai Hamas užpuolė Izraelį spalio 7 dieną, prezidentas Joe Bidenas siekia padėti Izraeliui laimėti karą Gazoje ir neleisti konfliktui peraugti į regioninį karą su Iranu ir jo įgaliotiniais. Nuostabu, kaip jie visada kalba apie įgaliotinius. Bet vakarai yra tokie pat kalti, kad turi įgaliotinius, kaip ir visi kiti, tiesa. Argi NATO nepilnas įgaliotinių? Pasak Amerikos centrinės vadovybės, į Al-Asado bazę vakarų Irake buvo paleistos kelios balistinės raketos. Pranešimuose teigiama, kad patriotinės oro gynybos baterijos sulaikė daugumą jų, tačiau kai kurios pataikė į bazę, kontuzinamos ar kitaip sužeisdamos nežinomą skaičių amerikiečių ir irakiečių. Iki šiol Amerika bendravo prieš vietinius įgaliotinius. Bidenas dabar patirs didėjantį spaudimą imtis griežtesnių veiksmų prieš patį Iraną. Tai dilema. Nieko nedarysi, Amerika atrodys silpna, atkeršysi ir prezidentas rizikuoja naujų karų rinkimų metais. Taigi, Martinai, ar sklando gandai apie karą? Taip. Ar yra karai? Taip. Taigi yra abu. Citata, kurią mes skaitėme, yra teisinga ir Biblija taip pat teisinga pagal Mato 24 skyrių. Jei bus toks karas, tai būtų kataklizma, nes anksčiau ar vėliau jie nuspaus mygtukus, nes jau grasina nuspausti mygtukus. Taip, ir tai ne tik Amerika ir artimieji rytai, tai Rusija, tai Kinija, tai Japonija, tai Filipinai, jie visi dalyvauja. Korėja, Pietų ir Šiaurės Korėja. Taigi sklando daug gandų apie karus. Kaip praneša The Sun, blogio ašis Kim Jong-unas ir Putinas žada suformuoti naują pasaulio tvarką, perspėdami vakarus tironui veržiantis vieningų frontų prieš JAV. Čia kaip ir per pirmąją ir antrąjį pasaulinius karus turite apibrėžti, kas kam priklauso. Taip, kas yra blogio ašis, o kas gėrio jėga, tiesa? Taigi, ar žmonės rinksis puses? Taip, jie jau tai daro. Ir tai iš tikrųjų labai svarbus dalykas, nes ar yra geroji karo pusė? Ne. Ir jei imtum ginklą ir šaudytum per priešo linijas į ten esantį priešą, kaip gali žinoti, kad nežudai brolių ir seserų Kristuje? Būtent, tai yra pagrindinis dalykas, taigi, jei tu esi tikintysis ir tu esi šioje tvoros pusėje, šaudydamas į tą tvoros pusę, kur kažkas, kaip ką tik sakėte, taip pat yra tikintis, tai tavo brolis. Įdomu, Martinai, kad jei grįšite į JAV pilietinio karo laikus, tai tikrai sustiprino mintį, kad jei esate tikras tikintysis į Kristų, tikrai neturėtumėte kovoti. Tai tikra tiesa, nes tai buvo brolis prieš brolį tiesioginė prasme. Taip. Ir ar turėtume dalyvauti mes patys? Mūsų nuomenė, kaip ir visada, buvo, mes esame stebėtojai, tiesa? Mes esame stebėtojai. Kokiu būdu mes dalyvaujame? Manau, kad vienintelis būdas, kuriuo mes dalyvaujame ir įsitraukiame, yra priimti tvirtus sprendimus už Kristų ir taiką, bei užtikrinti, kad nepatektumėte į jokią blogio prieigą. Matote, yra žmonių, kurie tiki, kad ginklo paėmimas yra geras tikslas, nes tai religinga, tai naudinga Jėzui. Ar tai negali būti dviguba apgaulė? Esu tikras, kad taip. Pavyzdžiui, Ukrainos ir Rusijos karas. Yra žmonių, kurie sako, kad jie turi svaidyti bombas ir griebtis ginklų, kad sukurtų taiką.
Taigi, norėdami sudaryti taiką, turi kariauti. Kitaip tariant, norint turėti taiką, reikia įveikti kitą. NATO karinio komiteto vadovas admirolas Robas Baueris paragino vakarus ruoštis karo erai ir pridūrė, kad aljansui reikia karo pertvarkos. Taigi, jie ruošiasi karui, tiesa, jie kalba visoje Europoje, o pastarojame metu ir Švedijoje. Jie ruošiasi ir viskas buvo paspartinta. Na, paskaitykime, Švedijos gynybos ministerijos perspėjimas ruoštis karui įmetė visuomenę į paniką. Sekmadienį konferencijoje taip pat kalbėjo vyriausiasis Švedijos ginkluotųjų pajėgų vadas generolas Michaelas Bidenas, kuris gruodį lankėsi Ukrainos rytinėme fronte, perspėdamas visus švedus psichiškai pasiruošti karo galimybei, kai jų tauta yra vos du žingsniai nuo NATO narystės. Pasaulis susiduria su saugumo perspektyvomis su didesnė rizika nei bet kada nuo antrojo pasaulinio karo pabaigos. Mes palaikome Ukrainą su savo sąjungininkais ir taisyklėmis pagrįsta tarptautinė tvarka. Martinai, ar pastebi insinuaciją? Taip, kai kas yra pagrįsta taisyklėmis, o kai kas ne. Būtent. Ir tai darome žodžiais ir darbais, kaip demokratijos arsenalas, sakė civilinės gynybos ministras. Visa tai pareikalaus iš mūsų daugiau nei anksčiau, o tai prasideda nuo supratimo, kad Švedijos gynimas yra mūsų visų reikalas. Ir mes suprantame iš savo draugų Švedijoje, kad yra didelis spaudimas prisijungti prie judėjimo ir pasiruošti kovai už šiuos principus. Taip, matote, reikalas toks. Aš to neįdėjau, bet straipsnėje taip pat rašoma, kad buvo žmonių, kurie perka iš streso, tuština lentynas ir visa tai dėl karo grėsmės. Taigi, pasaulis yra ant suirutės slenkščio. Angelai sulaiko vėjus. Kodėl jie sulaiko vėjus, Martinai? Kad evangelija dar gali būti nunešta pasauliui. Taip. Ir turi ateiti kulminacija. Ir kai pasaulis pasirinks arba už Dievo kelią, arba prieš Dievo kelią, tada vėjai bus paleisti. Bet tai neužtruks ilgai. Ne. Jūs turite pasirinkti dabar. Šis sprendimas yra priešais duris. Ir tai yra visa priežastis, kodėl mes darome tokius dalykus. Štai straipsnis iš Breitbart. Visa tai labai nauja informacija. Nutekinti vokiečių kariniai dokumentai įspėja apie trečiąjį pasaulinį karą su Rusija iki 2025 metų. Europoje dislokuoti 100 000 karių. Taigi tai nebėra tik gandas. Ne, tai iš tikrųjų vyksta. Ir tas pats nutiko antrajame pasaulinėme kare. Viskas buvo maišoma visą laiką, kol tai iš tikrųjų atsitiko. Taip. Gynybos ministerija detalizuoja galimą Rusijos ir NATO konflikto kelią, prasidėsiantį kitą mėnesį. Kitaip tariant, jie tikisi eskalacijos ir galiausiai visi kariauja. Pagal Vokietijos kariuomenės pateiktą scenarijų, Kremlius vasario mėnesį pradėtų 200 000 karių mobilizaciją ir atnaujintų pastangas užimti Ukrainos sostinę Kijevą, ko nepavyko padaryti 2022 metais invazijos pradžioje. Po to seks daugybė kibernetinių atakų ir kitų Maskvos vykdomų hibridinio karo formų, kurių tikslas yra destabilizuoti Baltijos šalis. Jie jau seniai kalba apie kibernetinės atakas, ar ne? Taip, Klausas Švabas sakė, kad COVID pandemija bus tik lengvas sutrikimas palyginti su tuo, kas dar bus. Buvo kalbama, Martinai, kad jei kibernetinė ataka užkluptų Jungtinės valstijas ir jis sunaikins arba išjungs tinklą, kiek žmonių gali žūti? 95, manau. Jie pasakė, kad 95%. Tai reikštų, kad visų gyventojų praktiškai nebeliktų, tiesa. Ar tai yra taip ar ne, tokia informacija sklando internete, tiesa.
Jei imsite 2025 metus, kaip jie sako, gali būti taip, ir mes prisimename, kad Deaglas pasakė, kad gyventojų skaičius sumažės ir padidės demoniškas aktyvumas. Taigi, Martinai, paverskime tai tam tikrą seką. Taigi, vėjai sulaikomi, kol Dievo tauta bus užanspauduota. Kai Dievo žmonės yra užanspauduoti, jie paskelbs garsų išauksmą. Garsus išauksmas yra progos langas pasauliui priimti trijų angelų informaciją ir ketvirtąjį angelą. Jei jie tai atmeta, tada jie tampa problemos dalimi ir patiria negandas. Kai tik pradeda kristi marai, visur prasidės chaosas, tada vėjai bus paleisti. Taip, net prieš marus bus didžiulės nelaimės ir dėl šių nelaimė bus kaltinami tie, kurie nenori eiti su sistema. Taip, taigi galime tikėtis, kad katastrofų protrūkiai, karai ir nelaimės prasidės dar prieš marus. Kitaip tariant, kol pasauliui vis dar tęsiasi malonės laikotarpis. O tie, kurie buvo užanspauduoti, neša garsų išauksmą, o tada, kai vėjai bus paleisti, turime tokį scenarijų. Taip. Ir mes pamatysime, nes Biblija sako, nors tūkstantis kristų tavo kairėje ir 10 000 dešinėje, tavęs niekas nepasieks. Mes žiūrime į tas eilutės daugiau nei 150 metų. Ir žmonės sako, vilkas, vilkas. Martinai, tai ne vilkas. Ne, manau, kad esame ant labai įdomių dalykų slenkščio. Ir kitas dalykas, kurį taip pat norėjau pasakyti, yra, prisimenate, tame teisiname dokumente buvo pasakyta, kad tai bus ne dėl karų, tai gali būti dėl stichinių nelaimių, tai gali būti dėl nelaimių ir ne dėl pandemijos. Jie taip pat sakė, kad ne dėl pandemijos. Taigi galima sakyti, kad tas tinklo gedimas įvyksta, kurį pamatysime, tam tikrų būdų gali sukelti ir kibernetinę ataką. Bet pažiūrėsime į tai irgi dabar. Gerai. Na, pažiūrėkime, ką Donaldas Trumpas turi pasakyti šiuo klausimu. Pone prezidente, ačiū, kad buvote šį vakarą. Ačiū. Aišku, nepaslaptis, kad mūsų šalyje tvyro chaosas, pasaulyje chaosas, kas atsitiko su Jemenu, o raketa smogė pastariosiomis dienomis Ukrainą, Palestiną. Mes net nežinome, kur šiuo metu yra gynybos sekretorius. Ar mes esame ant trečio pasaulinio karo slenkščio? Manau, mes esame arčiau nei kada nors buvę. Ir žinai, Džo, tai nebus eilinis karas, tai nebus taip, kaip armija tankai, bėgiojimas pirmin ir atgal, šaudimas vienas į kitą. Tai masinio naikinimo ginklai, kurių niekas dar nematė. Aš mačiau juos. Ir tai yra sunaikinimas. Tai ne tas pasaulinis karas, prie kurio esame įpratę. Pirmasis pasaulinis, antrasis pasaulinis karas buvo baisus. Tai yra daug daugiau nei tai. Tai kaip sunaikinimas. Ir mes turime žmonių, kurie negali sudėti dviejų sakinių. Mūsų prezidentas nemoka kalbėti. Jis negali pasakyti viso sakinio. Gerai, Martinai. Ten yra tam tikras rinkimų agitacijos procentas. Taip, todėl turime tai priimti su žinia. Bet nepaisant to, jie kalba apie viso masto karą. Taip. Ir tai nėra, kad jis tik dabar tai sako. Jis tai sakė keletą kartų jau. Mes rodėme seriją. Aš neprisimenu, seniai, prieš keletą metų, kuris taip pat turėjo tą patį scenarijų, bet nuo tada jis tikrai paaštrėjo. Tai tikrai paaštrėjo. Ir tada, žinoma, turite pasaulio pabaigos laikrodį. Čia nuo 2024 sausio 22 dienos bus atnaujintas pasaulio pabaigos laikrodis, nes artėjame arčiau vidurnakčio nei kad bet kada anksčiau. Tiems, kurie nėra su tuo susipažinę, pasaulio pabaigos laikrodis skirtas parodyti, kaip arti žmonija yra iki paskutinės katastrofos, kurią sukelia žmogaus sukurtos technologijos. Ir šiais metais jis bus atnaujintas sausio 23 dieną. Taigi, Martin, tai labai stebėtina, nes mes kaip tik čia pat. Taip. Ir jis bus atnaujintas.
Tai net neapima dirbtino intelekto ar bet kurios iš šių problemų. Bet argi neįdomu, kad jie taip pat vartoja žodį arčiau vidurnakčio? Ir Biblija taip pat kalba apie vidurnaktį. Martinai, ar pasaulis suvokia, kad esame ant slenksčio? Aš manau taip. Čia yra liūdnas klausimas. Ar Dievo žmonės supranta, kad esame ant slenksčio? Ne, mes kitai miegam. Mes miegame prieš vidurnaktį. Nežinau, kokius migdomuosius jie geria, bet jie knarkia. Tai yra puiki galimybė pasaulio istorijoje perduoti šią žinią žmonėms. Daug kalbama apie elitą, besiruošianti tokiam scenarijui. Taip, na, yra įvairiausi susitikimai, taip pat ir pasaulio ekonomikos forumas, prie kurių taip pat prieisime. Bet tai visur, elitas visada žino daug ką, o likusieji ne. Ne, žinai, tai ne tik elitas. Bet pažiūrėsime, kaip jie ruošiasi statydami bunkerius ir tą ir aną ir kitą. O jei žiūrėtume nacionaliniu lygmeniu, buvo pastatyta daug bunkerių daugeliu tautų. Ir jei paimtum tą serpantininį pastatą Vatikane, netgi jis yra branduolinis bunkeris. Taigi žmonės ruošiasi tokiems dalykams. Ir žinoma, pasaulio prezidentai buvo naujienose dėl bunkerių rengimo ir panašiai. Bet pažiūrėkime į šį vaizdo įrašą. Na, mano šiek tiek tamsus. Tiesiog jaučiu didelį susirūpinimą, kad 24-ieji gali būti juodosios gulbės renginio metai. Tai nacionalinio saugumo įvykis, turintis didelį poveikį, kurį labai sunku numatyti. Galingieji pasaulio žmonės mato save kaip visiškai nesugebančius iš tikrųjų sukurti ateities, kurioje viskas bus gerai. Kolosalus junginys Kavai saloje su didžiuliu pasaulio pabaigos bunkeriu. Kas yra su milijardieriais ir jų pasaulio pabaigos bunkeriais? Bet yra klausimas, ką jie žino, ko mes nežinome. Jie ruošiasi kokiai nors pasaulio masto nelaimiai. Jei atvirai, aš dėl to šiek tiek nerimauju. Markas Zuckerbergas Meta generalinis direktorius pradeda ruoštis dumsdai. Ar yra kažkas, ką Markas Zuckerbergas žino, o mes nežinome? Kiek iš mūsų matė paskutinių zombių apokalipsėje? Ši 6 pėdų aukščio uolos siena palei Kolorado valstiją, juokais lyginama su siena, kurios Donaldas Trumpas nori tarp JAV ir Meksikos. Siena saugo milijardieriaus Marko Zuckerbergo 700 akrų dvarą. Tu turi tiek pinigų, kai esi milijardierius arba pakili į kosmosą, eini susirasti kitur gyveni, nusileidi po žemę. Milijardierius Frankas Vanderslutas neseniai sumokėjo 51 milijoną už 2000 akrų rančio žemės Havajų Lanai salą. Dabar beveik visiškai priklauso sala orakului milijardieriui Larry Ellisui. Jeffas Bezosas išleido 147 milijonus, pirkdamas 2 dvarus Indijos Krik saloje, o dirbtinio intelekto vadovas Samas Almanas ir rizikos kapitalistas Peteris Tielis susitarė, kad apokalipsės atveju pora lėktuvus skris į vieną iš Tielio objektų Naujojoje Zelandijoje. Tielis pastarosius 2 metus kovojo su vietos valdžia, bandydamas pastatyti savo 10 miegamųjų kompleksą tiesiai į kraštovaizdį paskutinės dienos bunkerį, kurio priedas yra vienas geriausių pasaulio vaizdų. Milijardieriai supranta, kad žaidžia pavojingą žaidimą, kad jiems pritrūksta vietos, kad galėtų pašalinti žalą padarytą įmonių veiklą. Galiausiai kils socialiniai neramumai, kurie atveda prie jūsų pačių veiksmų, todėl tie patys žmonės nori kurti bunkerius. Na, jie ruošia daug bunkerių, daugelį salų. Taip, Martinai, tai juokinga. Nes Biblija sako, kad kiekviena sala išnyks. Ką jie tada darys? Bet tai didžiojo suspaudimo metu, kai užklups marai. Taip. Bet kas, jei galiausiai kažkas įdomaus, apie ką šis vaikinas pasakė, yra apie neramumus. Ir tada jie gali pabėgti. Taigi, ne tik karai vyksta tarp tautų, bet kaip dėl pilietinių karų. Pilietiniai karai ir vidaus neramumai. Ir apie tai taip pat daug kalbama. Taigi, Martinai, galime tikėtis daug pilietinių neramumų, tiesa? Ar įmanoma, kad galime tikėtis pilietinio karo? Manau, daugiau neįmanoma. Įvairiose šalyse. Taip.
Tai apima ir mūsų šalį, Pietų Afriką. Tai tikrai apima Europą. Tai tikrai apima net rytinį bloką. O kaip su Jungtinėmis Amerikos valstijomis? Vyksta tikrai nerima keliantis judesiai. Taigi, jei ateina kibernetinė ataka arba įvyksta tinklo gedimas ir takoskyra tarp tų, kurie sugebėjo savimi pasirūpinti ir tų, kurie nesugebėjo savimi pasirūpinti didėja, tada gali kilti didžiuliai pilietiniai neramumai. Tiesa. Atrodo beveik, kad esame tam ruošiami, nujausminami. Taip. Taigi, filmai tikrai atlieka savo darbą ir mažina žmonių jautrumą. Pažvelkime į šį Takerio Karlsono klipą. Ir dabar viskas taip kondensuojasi, kad ir kokios jos būtų šios lagamino purvinos bombos, neabejotinai galėtume vieną iš jų sumontuoti ir prijungti prie skraidančios raketos, įdėti į krovininį laivą esantį JAV pakrantėje, pasiūsti į tam tikrą aukštį, susprogdinti ir tada būtų vadinama super elektromagnetinis impulsas, kuris yra tas pats, kas geoterminis pliūpsnis Saulėje. Jei pasiūsite raketą su branduolinė bomba, jis sprogs 400 km virš žemės, iš esmės kosmose, ir tu to nepamatysi. Tu nematysi sprogimo, nes jis yra erdvės vakume. Tu jo neišgirsi. Žmonės nuo to nežus, bet iš jo išsviedžiami gama spinduliai apimtų didžiąją dalį Jungtinių valstijų ir sunaikintų tinklus. Kas būtų elektros energijos tiekimo nutraukimo priežastis visoje Amerikoje mėnesiams ar net metams. Ir būtų tas pats scenarijus, kurį aprašėme anksčiau. Negali net įsivaizduoti, bet jei tai atsitiktų, jei didžiulės JAV dalis metus neturėtų elektros, tai būtų daugumai išnykimas. Taip, jie ištyrė, kad 90% gyventojų išmirtų per metus. Senesniais laikais aš turiu omeny vieną dalyką. Mes nepasitikėjome elektrą. Visi turėjo karvę, jei nori pieno, ir arklį, jei nori važiuoti. Automobilis neveikia, ką tu darytum. Telefonas neveikia. Ir nėra jokio būdo informuoti visuomenę apie nieką. Martinai, nebūtina, kad taip nutiktų, bet jie kalba apie tai. Sakykime taip, tai gali atsitikti. Tai nereiškia, kad tai įvyks, bet nėra nieko, kas jums pasakytų, kad tai negali atsitikti. Nes viskas yra tam, kad tai įvyktų. Jei kas nors tai padarys, turėsime tokią problemą. Mes esame labai sėkmingoje padėtyje čia Pietų Afrikoje, nes nuolat mums nutrūksta elektra. Taigi tinklo gedimas mums yra savaime suprantamas dalykas. Ir mes jau tam pasiruošę, kad ir kas atsitiktų. Ir mes net juokaujame apie tai. Bet jei paimsite šį vaizdą ir perkelsite į šalį, kurioje siaučia žiemos audros ir miestuose staiga nebelieka šilumos, tai būtų kitokia istorija, tiesa. Bet net kaip jūs sakėte, atsimenate, kad net ir dėl elektros energijos tiekimo nutraukimo mums jos net jungia be perstojo mėnesį ar 2 mėnesius. Ne. Po to nebeveiks net jokios baterijos, nei akumuliatorius. Na, jei būtų kažkas panašaus, sakykime, gali nutikti baisių dalykų. Taip, ypač dėl to, kad mes taip esame įpratę taip gyventi, bet mes esame įspėti užsiauginti savo maistą, pasirūpinti savimi ir išeikite iš miesto. Gerai, Martinai, dabar pažiūrėsime keletą filmų klipų. Informuok mus, kas čia vyksta. Taip, na, yra 2 filmai, vienas jau išleistas, o kitas dar tik pasirodys.
Vienas yra palikti pasaulį ir tai yra maždaug panašu į tai, ką tik paaiškino Denisas Kvaidas. Vyksta įvykis, nėra mobiliųjų telefonų, viskas tiesiog griuva. O antrasis apie pilietinį karą. Taigi įdomu, kad nors visa tai vyksta visame pasaulyje, mus tarsi nujausmina. Mažina jautrumą tam, kas vyksta. Ar mes esame kažkam ruošiami? Pažiūrėkime. Buvo viena programa, kuri labiausiai išgąsdino mano klientą. Paprastas trijų etapų manevras, galintis įveikti visų šalių vyriausybės iš vidaus. Pirmas etapas buvo izoliacija. Išjungtas jų bendravimas ir transportavimas. Taikinio padarimas ir paralyžavimas. Paruošiant juos antram etapui. Sinchronizuotas chaosas. Terorizavimas COVID-o išpoliais ir dezinformacija, viršėjantis jų gynybinės galimybės. Todėl jų ginklų sistema tapo pažeidžiama ekstremistų savo pačių kariuomenėje. Be aiškaus priešo ar motyvo žmonės pradėjo pulti vieni kitus. Pavyko sėkmingai. Trečiasis etapas vyks savaime. Tai yra civilinis karas. 19 valstybių pavyko. Jungtinių valstybių armijos ruošiasi, baltieji rūmai paskelbė įspėjimus vakarų pajėgoms ir Floridos aljansui. Būsimasis prezidentas tikina, kad sukilimas bus numalšintas greitai. Ar jūs žinote, visoje Amerikoje vyksta didžiulis pilietinis karas? Ką matome per žinias atrodo bendram labai? Amerikos piliečių, vadinamos vakarų Teksaso Kalifornijos pajėgos, patyrė labai didelį pralaimėjimą nuo JAV kariškių. Pone prezidente, ar jūs apgailestaujate dėl oro antskrydžių prieš Amerikos piliečius? Čia kažkoks nesusipratimas, mes amerikiečiai. Kokie jūs amerikiečiai? Kokie jūs amerikiečiai? Dieve, palaimink Ameriką. Civilinis karas. Gerai, taigi jėzuitų teatras ruošia pasaulį. Taip, na, Martinai, mes žinome, kad jie kažką žino, nes yra suderinti su tamsiosiomis šio pasaulio jėgomis. Ir pažiūrėkite, kokie nuspėjantis jie buvo prieš pandemiją. Kaip apie karinius dokumentus, kuriuos ką tik matėme ir kurie buvo nutekinti iš Vokietijos kariuomenės. Taip, prisimenat, mes perskaitėme visus tuos dokumentus, taip pat gerai surašyti iš anksto, kaip tiksliai turėjo būti suplanuoti naujausi scenarijai. Ir jie suplanavo tiksliai tai, kaip turėjo. Taip, jie sakė 2 ar 3 metai. Štai BBC straipsnis, kuriame teigiama, kad grasinimai bombomis sukelia evakuaciją keliose JAV valstijų rūmose. Trečiadienį buvo evakuoti valstijos kapitolo pastatai mažiausiai 6 valstijose po grasinimus susprogdinti. Kentukio valstybės sekretoriaus atstovės spaudai sakė, kad ši tema buvo išsiųsta masiniu L laišku išsiųstu kelioms valstijų tarnyboms visoje JAV. BBC peržiūrėjo L laišką, kuris buvo skirtas mažiausiai 24 valstijų rūmams ir atrodo privertė daugelį uždaryti naujos teisėkūros sesijos pradžioje. Bombų neaptiko, o FTB tyrė. Taigi tai yra nuolatinis baimės kurstimas to, kas vyksta. Ir matote, tai yra gandai visą laiką. Taigi, kiek tai rimta? Manau, galime žinoti, kad tai gana rimta. Eikime į rankraščius 114 ir paskaitykime, kas ten parašyta. Indijoje, Kinijoje, Rusijoje ir Amerikos miestuose tūkstančiai vyrų ir moterų miršta iš bado. Pinigingi vyrai, nes jie turi galę, kontroliuoja rinką. Jie perka žemomis kainomis viską, ką gali įsigyti, o tada parduoda labai padidintomis kainomis, tai reiškia badą neturtingesnėms klasėms ir sukels pilietinį karą. Ten minimos įvairios šalis, taigi čia negalite būti labai konkretus, bet kils pilietiniai karai. Taip, sakoma. Taip, ir tik norėdami įsitikinti, kad tai nėra susiję su pilietiniais karais, kurie buvo istorijoje. Ne, tai ateitis.
ateis toks bėdų metas, kokio nebuvo nuo tada, kai buvo tautos. Anuo metu pasirodys Mykolas galingasis didžiūnas, tavo tautos sargas. Užeis metas tokių vargų, kokių dar niekada nėra buvę nuo to laiko, kai atsirado tautos. Bet tuo metu bus išgelbėta tavo tauta, visi, kurie tik rasti įrašyti knygoje. Daugelis bus apvalyti, išbalinti ir išmėginti, bet nedorėliai darys nedorybės ir niekas iš nedorėlių nesupras, bet supras išmintingieji. Taigi, Martinai, mes turime tapti išmintingais ir vienintelis būdas tapti išmintingu yra studijuoti Dievo žodį. Tai vienintelis dalykas. Taigi, jei klausime, ar esame pasiruošę, tai nereiškia, ar pasiruošę ginklus ir užtaisę šautuvus. Ne. Ar esate pasiruošę su Dievo žodžiu? Taip. Ar užduodate savo klausimą, ar aš susitaikiau su Dievu? Ir mes pamatysime įdomių dalykų po akimirkos. Martinai, į pasaulį įvesta daug teisės aktų dėl artėjančių tariamųjų katastrofų, dėl kurių kaltinamos įvairios problemos, nesvarbu, ar tai būtų klimato kaita ar bet kas. Ir teisės aktai, kurie tikrai liečia gatvės žmogaus kišenės. Taip, ir yra daug pykčio. Ir tai, ar tai planas, ar tai vyksta atsitiktinai, pasakys istorija, arba bent jau teismas. Bet jei aš pažįstu velnę, tada jis turi strategijas. O jei jis turi agentų šioje žemėje ir jis turi jų daug, tada jis pakeis arba perduos tą strategiją savo agentams šioje žemėje ir kils pilietiniai neramumai, jo mes jau matome. Pažvelkime kai kuriuos iš šių klausimų. Tai, ką pasakėte, yra teisinga. Daugelis žiniasklaidos priemonių visiškai ignoruoja didžiulius protestus, kurie šiuo metu vyksta Vokietijoje. Nes žinote, aš esu iš Niderlandų, o mes esame Vokietijos kaimininės šalis ir aš labai dalyvauju ūkininkų proteste dėl mano gimtojoje šalyje. Ir kai išgirdau, kad vokiečiai ūkininkai išeina protestuoti, pagalvojau, man reikia ten būti. Vokietijos ūkininkai šiuo metu protestuoja dėl to, kad Vokietijos vyriausybės sprendimas sukėlė daug pykčių. Vokietijos vyriausybė nusprendė iš esmės panaikinti mokesčių lengvatą žemės ūkio dyzelinui. Ir tai nėra vienintelis dalykas, kurį ji padarė per pastaruosius keliorius metus ir iš esmės puolė persekioti Vokietijos ūkininkus. Vokietijos ūkininkams, kaip ir Olandų ūkininkams ir daugeliu vakarų pasaulio ūkininkų nuolat taikomi įvairūs nauji reglamentai ir apribojimai. Tai protestas, kurio tokio masto Vokietijoje dar nematėme. Martinai, tai teisės aktai prieš ūkininkus. Ar tai tik Europos ar pasaulinio masto problema? Tai pasaulinė problema. Ar jie nori bado? Būtent. Kas dar gali būti? Nes tai yra tas rytis, kurią tikrai nori prižiūrėti. Nes be maisto visi miršta. Ir tada gali kaltinti nelaimės, bet kokiu norimu klausimu. Ir gali pasirinkti savo problemą. Gali sakyti, kad tai yra klimato kaita, gali sakyti, tai rasizmas, kad tai yra elitizmas, bet kas. Gali sakyti, kad tai komunizmas, kad tai kapitalizmas, kad ir koks būtų jūsų traukinys, pulkite į jį, bet tiesiog sukurkite pakankamai chaoso, kad būtų badas. Ir ar tai sukelia neramumus? Šie žmonės jaudinasi visur. Tikimybė, kad tai vis labiau didės, nes žmonės vis labiau jaudinsis, nėra toli. O pasaulio žiniasklaida nekalba apie atsakymus, kalba tik apie problemas, tiesa. Čia yra straipsnis iš Breitbart. 10 000 laukiama Vokietijos traktorių proteste, nes sunkvežimių vairuotojai prisijungia prie sukilėlių. Sukilėliai, tiesa. Klausimai verčiantis šiandien protestuoti sunkvežimių vairuotojus ir vėliau šią savaitę pradėti kitus savo protestus yra kylančios CO2 kainos, papildomas mokestis už variklių varomos transporto priemonės eksploatavimą, kuriuo siekiama nubausti išmetamųjų teršalų gamintojus ir kelti mokamų kelių kainas. Patys traktorių protestuoti
protestuotojai taip pat prieštarauja valdžios politikai, kurie siekiama surinkti daugiau pinigų valstybei, baudžiant tuos, kurie naudojasi mašinomis. Žemės ūkio atveju tai reiškia padidėjusias degalų kainas, vyriausybė atšaukus subsidiją dizelinui ir panaikinus žemės ūkio transporto priemonių neapmokestinimą. Ir visa tai pagrįsta klimato kaita ir CO2. Taip, ko aš visada laikiausi, be to turiu mokslinį išsilavinimą, kad tai yra didelė nesąmonė. Dėl to daugelis pasišiaus, bet tebūnie kaip yra. Ir dar vienas yra Washington Post straipsnis. Daugiau nei 1 milijonas protestuoja Vokietijoje prieš didėjančią kraštutinių dešiniųjų partijos galę. Taigi kairieji agituoja prieš dešiniuosius, dešinė prieš kairiuosius. Ar tai pilietinio karo receptas? Tikrai. Tai yra Vokietijoje, taip pat yra ir Europoje. Ir tai ne tik ten, bet ir Italijoje bei daugybė kitų vietų. Po kelių mėnesių populiarėjančios dešiniųjų partijos atrodo, kad šis pranešimas buvo pažadinimo skambutis vokiečiams, besipriešinantiems grupuotei. Ir maždaug 1,4 milijonų gyventojų savaitgalį išėjo į gatves. Taigi yra ir dešiniosios politinės partijos demonizuojančios kairiasis ir atvirkščiai. Ar tas pats vyksta JAV? Taip, tai vyksta visame pasaulyje. Gerai, pažiūrėkime, kas vyksta Jungtinėse valstijose. Na, DeSantis ką tik baigė savo prezidento rinkimų kampaniją ir pritarė Trumpui. Tai įdomu, tiesa, jis buvo gana priešiškas Trumpui ir dabar sako, kad tai tik dėl pandemijos. Kas liečia pandemiją ir Fauci? Floridos gubernatorius Ronas DeSantisas, kuris pateko į Respublikonų partijos prezidento rinkimus kaip didžiausia Donaldo Trumpo grėsmė, sekmadienį paskelbė, kad baigė savo kandidatavimą į Baltuosius rūmus ir pritarė buvusiam prezidentui. Tada jis pareiškė palaikantis Trumpą. Nors turėjau nesutarimų su Donaldu Trumpu, pavyzdžiui, dėl koronaviruso pandemijos ir jo aukštinimo Anthony Fauci, Trumpas yra pranašesnis už dabartinį užimantį postą Joe Bideną, tai aišku. Taigi atrodo, kad jis eina vieno arklio lenktynių link. Tai vis dar 2 žirgų lenktynės, bet pažiūrėkime, kuo tai baigsis. Ir žinoma, kitas jo priešininkas, Ramasvami, taip pat sustabdė savo kampaniją, taip pat pritarė Donaldui Trumpui. Ir jis sakė, kad priėmė sprendimą, nusprendęs, kad lenktynėse jam nėra kelio į priekį, nereikia dalykų, kurių mes nenorime, kad nutiktų šioje šalyje. 38 metų politikos naujokas siekęs atkartoti Trumpo iškilimą kaip galingą, turtingą outsiderį, sakė, kad pirmadienio vakarą jis paskambino buvusiam prezidentui ir pasveikino jį su pergale Ajovoje. Ir tada, žinoma, mes žinome visą kitą. Ir Nikki Haley yra vienintelė, kuri šiame etape stojo prieš Trumpą. Taip. Ir tai atveda mus, Martinai, prie vienos iš naminių gyvūnėlių temų pasaulyje, o būtent prie pasaulio ekonomikos forumo. Šiais metais jie pradėjo savo ceremoniją Davose su raganų daktarių pasirodymu. Raganų daktarės pasirodymu. Taigi, Martinai, kokia dvasia ten rezignuoja? Matote, paprastai čia nebuvo nei šio spiritizmo, nei jokios religijos. Bet dabar jie tikrai rodo savo spalvas. Ar galima atskirti religiją nuo politikos? Ne. Nuo ekonomikos? Ne. Gerai. Bet žiūrint į šiuos žmonės ir nustatant, kaip jie galvoja ir ką sako, ar labai sunku atskirti, ar jie yra Biblijos pusėje ar prieš ją? Ne, visiškai nesunku. Tam nereikia daug smegenų, tiesa. Užtektų vieno vingio, kad tai pastebėtų. Gerai. Čia yra straipsnis apie pasaulio ekonomikos forumą. Raganos daktarės veikla prideda naują dimensiją. Precedento neturinčių momentų Davose vykstančiame pasaulio ekonomikos forume įvyko neįprastas renginys, kai pagrindinis dėmesys buvo skiriamas tradiciniai raganai, kuri atliko užkalbėjimus ir įtraukė dalyvius į dvasinę patirtį, kuri skiriasi nuo tipinių forumo verslo ir politinių įsipareigojimų.
Poslinkis nuo įprastinio. Martinai, tai nėra neįprasta, tai vyko CERN, tai vyksta visame pasaulyje, tai vyksta olimpinėse žaidynėse. Jie visi įneša šiuos pagoniškus ritualus, tiesa? Na, tai netgi vyko Vatikane. Būtent, todėl jie tikrai parodo savo tikrasias spalvas ir kur jie juda. Pažvelkime į kai kurios iš šių dalykų. Na, Martinai, tikiuosi, jie patenkinti tuo ruachu, nes ta dvasia pučianti ten, akivaizdžiai nėra ta, kurią patyrė per sekminės, ar ne? Ne. Gerai, tiesiog palikime tai ten. Tai ne tam skirtas tyrimas. Bet taip, matote, kaip minėjote, negali atimti religijos iš šito. Ne. Ar visi pasaulyje džiaugiasi tuo, kas vyksta pasaulio ekonomikos forume? Ar tai net tapo kažkokiu pokštu? O, tikrai, daugelis žmonių šiomis dienomis yra gana atviri pasaulio ekonomikos forume. Gerai, pažvelkime į Argentinos prezidentą ir jo nuomonę apie situaciją. Nebijokite nei politinių veikėjų, nei parazitų, kurie gyvena iš valstybės. Nepasiduokite politiniai klasei, kuri tik nori išlikti valdžioje ir išlaikyti savo privilegijas. Nepasiduokite valstybės pažangiesiems. Valstybė nėra išeitis. Valstybė yra pati problema. Jūs esate tikrieji šios istorijos veikėjai. Ir būkite tikri, kad mes šiandien, Argentina, yra jūsų besąlygiška sąjungininkė. Labai ačiū ir te gyvuoja laisvė. Martinai, ar jis jais patenkintas? Ne, jis nėra patenkintas jokių socializmų. Jis netgi, atsimenate, mes parodėme prieš pat praėjusią metų pabaigą, kai jis kalbėjo prieš popiežių, taip, apie jo socialistinės pažiūras ir viską. Taigi ne, jis iš tikrųjų net labai už kapitalizmą. Ar ateina takoskyra? Didelė takoskyra, tiesa. Pasaulio paveldo fondas taip pat turėjo kai ką pasakyti šio klausimu, ar bent jau jų atstovas, labai įdomu. Ir jis nebūtinai sutiko su kai kuriais požiūriais, tikrai ne. Pažiūrėkime. Galima sakyti, kad Davosas ir čia ateinantys žmonės pasisako už vieną dalyką, tai yra liberali demokratija. Tai juokinga, kad jūs ir kas nors apibūdintume Davosą kaip sauganti liberalią demokratiją. Būsiu atviras, nes manau, buvau pakviesta būti atviras. Elitas mums sako, kad turime krizę tariamai vadinamą klimato kaita. Vidutiniam žmogui žinomi sprendimai kainuoja daugiau žmonių gyvybių, ypač Europoje, kai jums reikia šildymo nei pačios problemos. Žmogus, kuris ateis į kitą konservatorių administracija bus valdoma vieno principo ir tai yra sunaikinimas politinio elito ir neišrinktų technokratų gniaušto prieš paprastą žmogų. Ir jei galiu, aš būsiu atviras, pasakysiu, kad jų darbotvarkė, kurią turi turėti kiekvienas administracijos narys, yra sudaryti sąrašą ir jam prieštarauti ir atmesti. Urmu. Gerai, paimkime paskutinį teiginį. Tai labai įdomus pareiškimas. Sudaryti sąrašą visko, kas kada nors buvo nuspręsta pasaulio ekonomikos forume, o tada padaryti priešingai ir atmesti viską. Taip, ir šis asmo kalba paveldo fondo vardu. Galbūt jie sukūrė dokumentą dėl JAV politinės ateities. Būtų tobulai. Ir jie sakė, kad naujasis prezidentas, jei jis bus Respublikonas, nedelsdamas, tai įgyvendins. Ir ar sekmadienio teisės aktai yra to dalis? Įtvirtintas jame visa sekcija. Taigi, Martinai, ar yra galimybė, kad ši švituoklė nuo šios nesąmonės pasisuks priešingą kryptimi? Jei turėsite paimti kandidatą į prezidentus, kuris galės tai padaryti,
Deja, atrodo, kad tai bus Trumpas. Gerai, taigi tarkime, kad Trumpas tikrai ateis į valdžią, tada tai bus įgyvendinta, aš taip manau. Ir galbūt tai negali, netgi sukels pilietinį karą. Gali. Bet yra ryštas grįžti prie to, ką mes vadiname savo dvasinėmis šaknimis. Ir jos nėra pagoniškos. Ne, jos yra krikščioniškos. Bet ką daryti, jei jos pagrįstos klaidingomis Romos prielaidomis, o ne šventuoju raštu? Būtent taip. Ar tai ne dvigubas velnio suplanuotas išpolis? Žinoma. Ir tarkime, kad laimi demokratai, taip pat gali būti, tarkime, pateikime scenarių. Pavyzdžiui, demokratai laimi ir jie vėl pasakys, kad rinkimai buvo pavogti, o tai taip pat gali sukelti pilietinį karą. Ir tai gali sugražinti viską atgal. Ir mes nežinome, bet chaosas ateina. Taigi, Martinai, klimato kaita buvo labai didelė problema, tiesa? Na, ypač pasaulio ekonomikos forume. Taip. Todėl jie siekia įgyvendinti visas šias darbotvarkės, kurios veda į visus šios neramumus. Taip, nes traktoristai ir sunkvežimio vairuotojai streikuoja dėl dalykų, kurie buvo nuspręsti ekonomikos forume. Ir tai buvo įgyvendinta. Takeris Karlsonas neseniai davė interviu su mokslininku, kuris buvo Harvardo profesorius, kuris atsistatydino iš Harvardo profesoriaus, nes atsisakė dalyvauti. Taigi jis turi principus, šis žmogus. Ir jis yra gana žinomas mokslininkas, arba labai gabus mokslininkas, priklausantis labai dideliai grupiai. Ir jis kalbės apie kai kurias problemas susijusias su šia klimato kaitos problema. Tiesiog paklausykime, ką jis turi pasakyti. Willis Zunas apie tai galvojo ilgą laiką. Jis yra astrofizikas, geomokslininkas, 30 metų praleido Harvarde. Kadangi dirbau taip kruopščiai ir vien pastaruosius 3 metus su manimi dirbo daugiau nei 100 mokslininkų, taigi aš nekalbu jų vardu, aš kalbu savo vardu. Mano nuomonė, jungtinių tautų tarp vyriausybinė klimato kaitos komisija yra viena iš pagrindinių problemų. O tai reiškia, kad jie klaidina žmonės. Jie naudojasi mokslo autoritetu, kas nėra tiesa. Iš esmės tai yra vyriausybiniai įsilaužėliai. Žmonės kaip John Kerry, kuris, manau, kažin ar lankė tinkamą fizikos pamoką, kurie nuolat tvirtina, kad šiltnamio efektas yra toks paprastas. Ir tada jis atsisakė paaiškinti, kaip tai veikia. Aš turiu omeny, jis atsisakė paaiškinti, tai labai baisu, tai tikrai gėdinga Amerikai. Prieš kelius metus jis tai padarė Balyje, Indonezija, tai tiesiog taip gėda. Ar manote, kad jis gali paaiškinti, kaip tai veikia? Ne, nemanau. Netgi Algoras, kuris teigia, ką nors išmanantis apie mokslą, aš mečiau iššūkį Algorui. Tiesą sakant, aš tai padariau jam į veidą. Man pasisekė, kad dalyvavau vienoje iš tų Wall Street Journal eko konferencijų ir aš susitariau su visais Santa Barbara universiteto studentais. Prašau, kai tik iškils klausimas, duokite man mikrofoną. Vakarą prieš tai aš susidraugavau su jais, paaiškinau savo darbo detalės, taigi gavau mikrofoną ir uždaviau klausimą apie Algorą, nes vienas iš svarbiausių liūdnų dalykų, kurį jie atsisako pripažinti, yra, kad net pradinėse klasėse CO2 yra gyvybės dujos. Kai turėsi daugiau CO2, tada augalų karalystė, visa ekologija, net vandenynai, turės daugiau galimybių, daugiau žuvų, daugiau visko, daugiau gyvybės. Iš esmės, daugiau gyvybės, todėl tai vadinama gyvybės dujomis. Ir šie žmonės nori tai demonizuoti, kaip tam tikras dujas, kurios gali sukelti visuotinį atšilimą, gali sukelti uraganą, lėkti greičiau ar silpniau. Nežinau, ko jie nori, kad būtų daugiau lietaus, daugiau sausrų ir visokių ten sąmonių. Taip tiesiog nėra. Martinai, taip tiesiog nėra. Išvada. Labai džiaugiuosi, kad buvome nuseklus, sakydami, kad ši CO2 nesąmonė yra tiesiog didelė nesąmonė. Tas procentas atmosferoje yra toks be galo mažas, kad jis niekaip negali prisidėti prie klimato kaitos. Bet jie naudoja modelius, naudoja matematinės formulės ir kalba būtent tai, ką šis žmogus pasakė, nesąmonės. Apie tai yra nemažai juokelių, tiesa. Taip. Pažiūrėkime vieną. Šitas man visai patinka. Esu tikras, kad tai, žinoma, nėra USS Al Gore, bet vis tiek labai tinka.
USS Algoro pasaulinio atšilimo tyrimų laivas. Mes turime vieną iš šalčiausių žiemų, todėl apie visuotinį atšilimą daugiau nebekalbama. Jie kalba apie klimato kaitą. Žinote, ką visa tai yra įrankis, kurį jie naudoja, norėdami išgauti tai, ko nori. Taip, bet jie pykdo žmonės. Taip, pakankamai supykdo, kad pasuktų švituoklę į kitą pusę ir sukeltų sumaištį. Ir todėl jie turi visus šios teisės aktus. Paklausykime, ką Weinsteinas turi pasakyti šio klausimu. Visuomenės sveikatos ekstremalioji situacija, virš kurios pasaulio sveikatos organizacijos tiesioginis generalinis asmuo turi visišką laisvę apibrėžti bet kokiu būdu, kurį jis laiko tinkamu. Kitaip tariant, niekas netrukdo paskelbti klimato kaitos visuomenės sveikatos ekstremaliąją situaciją, kuri paskatintų šių pakeitimų nuostatas. Socialinėje žiniasklaidoje ir pagrindinėje žiniasklaidoje mes ir toliau matome klaidingą informaciją apie susitarimą dėl pandemijos, dėl kurio šalis dabar derasi. Teiginys, kad susitarimas duoda galią PSO, yra tiesiog klaidingas. Tai netikros naujienos, šalis nuspręs, kas bus susitarime ir tik šalis. Ir šalis įgyvendins susitarimą pagal savo nacionalinius įstatymus. Jokia šalis nesuteiks PSO suvereniteto. Jei kuris nors politikas, verslininkas ar kas nors iš viso nesupranta, kas yra susitarimas dėl pandemijos ir kas nėra, mes mielai tai aptarsime. Viena vertus, turiu pasakyti, aš to nemačiau. Ir iš tikrųjų tai nepaprastai gera žinia. Tai reiškia, kad mums vėl pavyko laiku kai ką suvokti, kad dar turime geresnių rezultatų. Taigi tai buvo akivaizdus melas. Ir žinoma, tai, kad jis kalba tiesiai į kamerą, turėtų jūs įtikinti. Niekas negalėtų taip tiesiogiai meluoti. Taigi tame, ką jis sako, turi būti šiek tiek tiesos, kas be abejo yra nesąmonė. Ir visi, kurie peržiūri, mato Oraso konspektą apie įvairius dalykus, kuriuos žmonės pasakė prieš kamerą per COVID-ą, ir tada jie po kelių mėnesių prisiekia, kad jie to nesakė, jis žino, kad čia žmonės labai patogiai kalba į kamerą visiškai melagingus dalykus, ir tai neverčia jų susimąstyti ir suprakaituoti. Vidaus saugumo departamentas iš tikrųjų išleido atmintinę, kurioje apibrėžė terorizmą trimis rušimis – klaidinga informacija, dezinformacija ir klaidinimas. Klaidinga informacija yra klydimas, dezinformacija yra tyčinės klaidos, melas ir klaidinga informacija yra dalykai, gal pagristi tiesa, bet sukeliantis nepasitikėjimą valdžia. Diskutuoti apie jūsų valstybės gyvenimą yra klaidinga informacija, taigi tam tikras terorizmas, kurį galėčiau pažymėti kaip juokinga, ir be abejo yra orveliška, tai taip pat kelia siaubą, nes jei stebėjote plintančios tiranijos istoriją nuo karo su terorizmu pradžios, terorizmas nėra įprasta angliškas žodis, kaip kadaise. Terorizmas dabar yra teisinis pavadinimas, dėl kurio visos jūsų teisės išgaruoja. Taigi tuo metu, kai vidaus saugumo departamentas sako, kad esate kaltas dėl terorizmo, nes kalbate apie dalykus, kurie verčia nepasitikėti savo vyriausybę, jie taip pat jums pasako, kokias jie turi teisės, kad jūs nutildytų. Tai nėra normalios teisės. Martinai, be to, ar popiežius nepaskelbė tų, kurie yra fundamentalistai, kitaip tariant, tik į Bibliją, teroristais? Teroristais. Tai kokias teisės tu turi? Ne jokios. Aš manau, kad turėtume pasakyti popiežiui, kad mums labiau patinka tikėti Bibliją, o ne jo klaidingą informaciją. Žinoma, matote, mes platiname klaidingą informaciją, nes tai yra tiesa, bet mes jį sugavome. Gerai, taigi klaidinga biblinė informacija iš tikrųjų yra tiesa. Taip. Gerai, tai kur popiežius eina? Na, popiežius Davoso ekonomikos forumui sako, kad vystymuisi reikia moralinio kompaso. 2024 metų Davose vyksiančiam pasaulio ekonomikos forumui popiežius Pranciškus ragina verslo ir pasaulio lyderius užtikrinti, kad ekonomikos plėtra būtų naudinga visiems ir liktų susieta su solidarumu. Vystymasis, sakė popiežius, turi apimti valdžios ir asmeninės naudos, nesvarbu politinės ar ekonominės, pajungimą mūsų žmogiškosios šeimos bendrajam labui, teikiant pirmenybę vargšams
ir tiems, kurie yra labiausiai pažeidžiamoje padėtyje. Kas apibrėžia bendrąjį gėrį? Jis apibrėžia. O bendras gėris visada prieštarauja Biblijai. Taip. Ir tai niekada nėra naudinga jums kaip asmeniui. Tai niekada nėra naudinga jums. Taigi, Martinai, tokia yra pasaulio padėtis ir čia žmonės turi priimti sprendimą už arba prieš blogį, kuris atrodo yra valdžioje. Net kai kurie popiežiaus Pranciškaus šalininkai pradeda suprasti, kad Vatikano valstybėje ne viskas gerai. Taigi, net jei kartais atskleidėme šį šalininką kaip netikrą pranašą, šiuo konkrečiu atveju jis sako tam tikrą tiesą. Pasibaigus iš... Dabar yra kai kuri tiesa jo konkrečiu atveju. Pasibaigus šiems metams įvyko seisminis įvykis, kurio pasekmės bus jaučiamos daugelį metų. Daugelį iš jūsų tai yra pažadinimo skambutis. Popiežius, katalikų bažnyčios galva, tas, apie kurį katalikų doktrina sako, yra Kristaus vietininkas, mesijo atstovas žemėje, nutarė, kad katalikų bažnyčia dabar turi teikti savo palaiminimus tos pačios lyties sąjungoms. Po beveik 2000 metų įvardyjimo tokius dalykus kaip sunkino dėmė, kas 2000 metų buvo krikščionybės pozicija, popiežius nusprendė, kad katalikų bažnyčia dabar laimins šias sąjungas. Popiežius Pranciškus ir jo vadovybė sakė, kad tai susiję su įtraukimu ir progresu. Tai yra apie meilę. Ne, tai ne apie įtraukimą ar meilę. Mes turime mylėti ir pasiekti visus su Dievo meilė, bet tai yra kažkas kita. Kas tai? Aš jums pasakysiu, kas tai yra vienu žodžiu. Tas žodis yra Biblijoje. Ir tai vadinama nuopolis. Tai didžioji popiežius nuopolio akimirka. Tai takoskyros akimirka, tai raudonos vėliavos akimirka, kad tai katalikybės ir net vakarų civilizacijos įvykis. Jei atidžiai stebėtume, pamatytume, kaip tai ateina. Ar tai tas pats popiežius, kuris įspėjo krikščionis nuo nuodėmės? Ne. Nuo stabmeldystės? Ne. Nuo blogio? Ne. Jis įspėjo krikščionis nuo, cituoju, nelankstumo, pasiruošę, 10 įsakymų. Prieš tai, kad per daug laikomasi 10 įsakymų. Tad už kurio iš 10 įsakymų neturėtume per nelyg įsitvirtinti kitų dievų turėjimas, stabai, geismas, svetimavimas, žmogžudystė, dėl kurių iš jų turėtume tapti mažiau įsitvirtinę. Popiežius tęsė, kad Dievas suteikė mums laisvę ieškoti įsakymų savo sąžinėje. Tikrai? Taigi tai, kas atsitiko ant Sinajaus kalno su Moze, buvo klaida? Taigi Mozė turėjo nulipti nuo kalno ir pasakyti izraelitams, aš turiu šios 10 įsakymų akmenyje, bet per daug neįsitvirtinkite juose. Ieškokite įsakymų savo sąžinėje ir jei jūsų sąžinė sako, svetimavimas yra gerai, imkite to. Kiti dievai, daugiau galios tau. Garbinate auksinį veršį? Kaip tai darote dabar? Te laimina jūs dievas. Arba te laimina jūs auksinis veršis. Popiežius Pranciškus sakė, kad tas, kuris tvirtai laikosi tokių dalykų kaip 10 įsakymų, jam yra kažkas negerai. Ar tai apima Jėzų? Nes kiek aš žinau, Jėzus buvo tvirtai įsitvirtinęs ant jų. Popiežius toliau sakė, kad įsakymai nėra Dievo dovana. Tikrai? Na kas tada juos davė? Ar jie nusileido į Sinajų iš erdvėlaivio? Jis tęsė, kad nors 10 įsakymų nėra Dievo dovana, palaiminimai yra Dievo dovana. Nes, cituoju, palaiminimai leidžia jaustis gerai. Palaiminimai yra dalis pamokslo, kuriame viešpats Mesijas pasakė. Jei net žiūrite į gedulingą moterį, jūs svetimaujate, tai yra būtent 10 įsakymų. Net 10-metis sekmadieninės mokyklos mokinys tai žinotų. Bet popiežius matyt net neskaitė taip toli. Jis pasakė, aš visada stengiuosi suprasti, kas slypi už žmonių, kurie per jauni, kad būtų matę, kaip Mozė nusileido žemyn nuo Sinajaus. Su 10 dievo įsakymu, tačiau jie vis tiek nori jiems paklusti. Ar jis iš tikrųjų tai pasakė? Kas tai? Jie neturėtų laikytis 10 įsakymų, nes įsakymai atsirado seniai. Jei tavęs ten nebuvo, tai nesiskaito. Pamiršk apie juos. Jei tai tau nėra daugiau kaip 3000 metų, nesijaudink dėl to. Na, Martinai, jis daug kalbėjo apie 10 įsakymų, bet vieną paliko nuo šaly. Deja, bet jis yra žydų rabinas, taip. Kodėl jis turėtų būti labai sujaudintas dėl ketvirtojo įsakymo? Ir popiežius akivaizdžiai nesijaudina dėl ketvirtojo įsakymo, nes jam patinka jį trypti. Ir jis sako, kad jo prioritetas arba prerogatyva yra pakeisti tą įsakymą, kad parodytų, jog jis yra valdžioje, o ne Dievas. Taigi, Martinai, tai didelis blogis. Ir kaip ši galia gali vadintis krikščioniška, kai ji paneigia atpirkimą?
ir įveda skaistiklą, kurioje mokate už savo nuodėmes. Ir todėl kryžius tampa nieko nereiškiančiu. Tai parodija, kuri yra nesuvokiama. Ir net būdamas Romos kataliku, aš niekada apie tuos dalykus negalvojau. Bet studijuojant Dievo žodį, nusikaltimo dydis žmonijai ir dangaus Dievui yra toks didžiulis, kad tik visiškas Biblijos pažadėtas sunaikinimas išlaisvins pasaulį nuo šio blogio. Kaip mums išstovėti šiame konflikte? Turime pasirinkti. Taip. Ar mums imti ginklus? Ne. Ne. Vieninteliai ginklai, kuriuos paimame, yra Dievo šarvai. Tai vienintelis dalykas. Knyga Pamokslai ir pokalbiai. Dieve, padėk tau pradėti darbą čia pat. Nelaukti, kol tarnautojai sukels nuostabų jaudulį. Dievas nori protingų krikščionių. Jis nori, kad jūs apskaičiuotumėte mūšio kainą. Jis nori, kad jūs apskaičiuotumėte, ar galite kovoti su šetonu ir jo dvasiniu nedorumu aukštumose. Ar tu gali? Taip, su Dievo pagalba. Taip, bet tu negali savo jėgomis, tiesa? Taigi, pasiimti kirvį ar karo ginklą tau nepadės. Ką tu ketini šaudyti? Ar ketini šaudyti į velnę? Jis nori, kad pamatytumėte blogio sąmokslo plano mūšį. Žmonės visada sako, nekalbėk apie šiuos dalykus. Kalbėk tik apie meilę. Ne, čia parašyta. Jis nori, kad jūs suprastumėte šią blogio sąmokslą, kad galėtumėte priimti ryštingą sprendimą prieš jį. Būtent, nes kitaip sakysi, ai, gerai, viskas gerai. Mes galime jį priimti, nes Dievas jį myli. Mes priimame blogį. Ir jei matote sąmokslą ir matote, kad jo didžiulė galia ir turtai, tada jis nori, kad pamatytumėte angelus esančius jo armijoje, kad mūsų išgelbėjimo kapitonas yra prieš akį. Kitaip tariant, jūs žiūrite į problemą ir kas iš tikrųjų kovoja prieš šią problemą? Jėzus. Kodėl Jėzus leidžia blogiui taip pakelti galvą, kad kiekvienas turintis pusės smegenų mato už jos lypinti velnę? Kodėl jis tai leidžia? Kad galėtumėte pasirinkti. Būtent, kad galėtumėte pasirinkti. Tai jie atlieka darbą, tai angelai ir kapitonas, ir mes bendradarbiaujame, sutampame ir dirbame su jais. Kaip mes su jais dirbame? Skelbdami evangeliją, skelbdami Dievo žodį, skelbdami Kristaus meilę, skelbdami atpirkimą, skelbdami išganimą Kristuje ir tik Kristuje. Taip mes kariaujame prieš šį priešą. Taigi, kai mes žiūrime tokį epizodą kaip šis, jūs neinate ir nerekėte ant visų, kad pradėtumėte klausytis, kas vyksta. Jūs jas įtraukite į Bibliją. Taip. Ir tada mes turime susidurti su šiuo blogio sąmokslu. Ir Dievas padarys jam galą. Ir jis padarys jam galą labai greitai. Ir tada bus per vėlų priimti sprendimą. Priimk sprendimą dabar. Tai tie, kurie laikosi įsakymų ir turi Jėzaus liudijimą. Štai tie, kurie laikosi įsakymų ir turi Jėzaus tikėjimą. Palaiminti tie, kurie laikosi įsakymų, kad jie turėtų teisę į gyvybės medį. Klusnumas Dievui, klusnumas slibino jėgoms. Tai mūsų pasirinkimas. Tai pasirinkimas. Te padeda Dievas mums padaryti teisingą pasirinkimą. Pasimelskime, dangiškas įstėvė, pasaulis yra ant nelaimės slenkščio, o Dievo žmonės miega. Prašau, viešpatė, pažadink juos, laikas baigėsi. Tai vyksta. Duok mums išminties ir jėgų pasirinkti teisingą pusę, įstoti į armiją, kuri galiausiai nušluos melo prieglobsti. Tai mano malda Jėzaus vardu. Amen.